turime plačią programą šiai parodai. Tai sausio vasario mėnesį turėsime tokias komiksų dirbtuves, labai originaliai, kurias ves ir vaikams, ir taip pat šeimoms. Na ir edukacinės programas, kaip jūs šiandien muziejus yra parengęs. Na, taip pat išvystina paskaitas apie modernų meną populiariai. Va, ir na, visi šitie renginiai, jie yra skirti būtent Vlado Žiliaus projektui. Na, Vladas Žilius šiais metais, kaip žinias, švenčia savo 80-asias gimimo metines, tai yra tokia simbolinė sąsaja, turbūt ir paroda, ir tas simbolinis paveldo grįžimas. Taigi, na, norėtųsi akcentuoti, kad menininkas buvo vienas pirmųjų disidentų mūsų lietuviškųjų, kuris 1976 metais paliko Lietuvą. Leidimą išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas, gyveno New York'e ir ten kūrė. Gyvendamas už Atlanto jisai taip pat surengė dvi parodas Lietuvoje. Čia pas mus todėl galbūt nėra visiškai mums nežinomas. Na, labai šiltai ir puikiai apie jį atsiliepė jo kolegos, kuriuos mes turėjome šiandien ryte spaudos konferencijoje šios parodos. Profesorius Galbus puikiai prisiminė kaip studentą, kadangi tuo metu jis Vilniaus dailės institute nedalyvavo. Ir tai buvo na, pirmasis jo kontaktas. Na, taip pat reikia pasakyti, kad Vladas Žilius buvo pirmiausia žinomas kaip puikus grafikas, knygų iliustratorius, ekslibrisų kūrėjas. Na, taip pat buvo labai daugiabriaunis, plačiašakis menininkas, pasireiškė na, tiek vaizduojamojo meno srityje, taip pat dirbo su teatro projektais. Na, ir garsus filmas, Dausos režisuotas filmas Jausmai, taip pat na, buvo kvalitetas Vlado Žiliaus dailininko rankos. Tai tas yra iš tiesų įdomu ir labai unikalu. Na, ką galiu dar pasakyti, kad šiandien rodome kolekciją, kuri visai neseniai pasiekė Lietuvą, iš milijono dailininko dukros, Rasos Bačiulienės dėka, štai kurią dabar čia turime. Na, taip pat yra dailininko Luka Nikola, kuris yra mūsų didžėjus šiandien, prašom atkreipti dėmesį. Na ir norėčiau suteikti žodį Lietuvos dailės muziejaus direktoriui. Aš visiškai prie šitos parodos neprisidėjau, bet tai yra dar vienas akmenėlis į mūsų labai turtingą mozaiką, kurią šitas muziejus kūrė vis pastoviai. Ir aš stebiu, kas čia vyksta, mes atrandam vis daugiau tos Lietuvos pasaulyje, kuri mums atrodo tokia gana maža, bet kai pradeda dairytis, jinai atrodo didelė, beveik milžiniška. Nuo Kolumbijos iki Čikagos, nuo Pietų Afrikos iki New Yorko, nuo Australijos, nuo Naujosios Zelandijos, Šveicarijos rado menininkų porą. Neseniai iš Müncheno atvyko lietuvė menininkė su savo vokiečių vyru. Taip kad tas lietuvių meno pasaulis, jis yra žymiai sudėtingesnis ir įvairesnis, negu kad būtų galima iš karto galvoti. Nu, mes žinome Jonyną, žinome Kasiulį, žinome Monšį, Mikšį, tuos ryškius vardus, kurie na, kažkiek daugiau buvo eksponuoti, bet labai įdomu yra susirinkti ir turėti pilną mozaiką, pilną vaizdą. Ir aš manau, kad Vlado Žiliaus paroda, kuri yra savaime puikiai paroda, yra dar vienas labai įdomus komponentas tos mozaikos mums susidaryti vaizdą, kaip lietuviai kūrė išvykę iš Lietuvos. Ir nepaisant to, kad darbai tikrai puikus ir mane kaip grafika irgi labai džiugina išmaikšti liniją ir tas veržlumas, bet labai svarbu tą, ką kuratorė Ilona Mažeikienė pasakė apie tą maištingą ir disidentišką dvasą, kad iš tikrųjų mes kartais linkę nutylėti tą sovietmetį tokį kaip daugmaž normalias sąlygas kurti. Nu, ten buvo įtampų, buvo kažkokia cenzūra, bet taip daugmaž gal buvo neblogai. Iš tikrųjų, nevelnė. Aš manau, kad tai buvo tikrai totalitarinė sistema su visom savo grimasom ir Žilius buvo vienas iš tų menininkų, kuriems grasino. Kaip grasino Rakauskui, kaip grasino kitiem menininkam, ten buvo grasinama sudaužyti ir įrangą, ir studiją, ir taip toliau.
Ir va, tas momentas, kad jis savo formą priešinosi ir trenkė sovietams prieš nosį durimis ir išvyko, nu, jis yra unikalus mūsų istorijoje. Ir ta nepaklusnumo dvasia Lietuvoje, man atrodo, jinai yra labai vertinga ir mes jos vis daugiau atrandam ir tarp diasporos kūrėjų. Ir žinau, šeimos nariai, aišku, žino detaliau tą visą situaciją, bet tie du pasauliai, tas maištavimas sovietiniai Lietuvoje, po to laisva kūryba jau išvykus į Jungtinės valstijas, nu, savaime irgi yra tai, kas intriguoja šitoj parodo. Ir man atrodo, tikrai turėtų pritraukti ir jaunus žmonės, ir žmonės, kurie domisi mūsų egzilių diasporą, analizuoti tą mūsų sudėtingą Lietuvos istoriją ir meno istoriją. Tai apie pačią kūrybą aš manau, kad pačios kuratorės Regina Urbanė ir Ilona Mažeikienė puikiausiai atskleis visas tas paslaptis, biografinius niuansus turbūt jūs galit papasakoti su niuansais. Bet aš noriu pasidžiaugti, kad ta mūsų mozaika darosi vis pilnesnė ir pilnesnė. Ir šitas muziejus, Vytauto Kasiulio dailės muziejus, jis tampa tikrai toks pasaulio Lietuvos dailės muziejus, toks Lietuvos diasporos muziejus, su įvairiausiais menininkais, su Albert Blatu ir Polės, su Kasiuliu ir su nuostabiu grafiku Viesulu, su ateity kitais komponentais ir mes pamatysim tą tikrai spektrą įdomios, nuostabios kūrybos, kurios tikrai labai žalinga, vertinga dalis yra šita Vlado Žiliaus paroda, kuri labai tikiuosi sulauks susidomėjimo. Nu ir čia dabar jau buvau pristatytas kaip direktorius, tai direktoriaus interesas yra, kad žmonės ateitų į jo instituciją, tai grįžę skelbkite naujieną, pasikvieskite savo giminės draugus, anūkus, pusbrolius ir kaimynus. Sugrįžkite gausiau, nes per atidarymus paprastai būna sunku pažiūrėti parodą. Daug žmonių būna, sugrįžkite ramiai. Ačiū labai. Daug labai nesiruošiam kalbėti, kad tai nešyto labai ištamiai ir aptarėmės dailininko kūrybos kelio peripetijas. Jo biografijos detalės turėjom daug puikių svečių. Tai na, visą daug ką žinojom, sudėjom į šitą tik ką pasirodžiusi parodos katalogą, atvirukų rinkinį. Tai yra ir kūrinių reprodukcijas, ir labai gražus kalėdiniai Rūtos Mazuraitės parengti atvirukai, kuriuos galima tokių baltų, šaltų, liūdnų laikų, spalvingus ir ryškiaspalvius dovanoti, džiuginti savo artimuosius. Na, ruošdamas parodą, iš tikrųjų, jau vien išgirdus Žiliaus parodą ir išgirdus tą intenciją, kad esame kviečiamos padaryti parodą, man pirmiausia iškilo mano biografija, mano kelio pradžia, kai aš atėjau dirbti grafikos skyrių prieš daugiau kaip 30 metų, nesakysiu kiek daugiau, tai atsimenu Giedrę Andriuškevičienę, dailėtininką Andriuškevičio žmona, labai su pagarba man parodė, tu matei va tokį gražų darbą ir tai buvo Žiliaus Vilniaus bokštai, tokia juodam fone, labai gražia trapė, jautria linija išaižytas vaizdelis dekoratyvus, bet tiek graži subtili linija, ne tokia kieta kaip Krasausko, kažkokia dirbanti, jis labai su jauna, aš kuo daugiau. Jis sako, ne, mes neturim, tai juk jisgi išvažiavo, jis yra uždraustas. Ir mes, atsiprašau, iki šiol muziejų turim tik šitą darbelį ir iš Mičelytės šovelydėtą persona vieną darbą. Tai va, kažkaip dabar čia man atrikiu jūsų reikalas išmokę kažkaip pasitarti, kaip galėtų tokie puikus kūriniai pasiekti mūsų muziejų. Aišku, mums buvo įdomu, kad tie kūriniai, ką mes eksponuojame, nerodyti Lietuvoje, nes prieš keletą metų buvo Kunstkamerų tapybos darbų paroda, grafika daug kas galbūt prisimena, kai jam išvykstant iš knygų. Bet čia pamatėm naujai atvežtus kūrinius iš dailininko dirbtuvės ir mus pribloškė ta jo laisvė, spalvų gausa. Mes dailininko Dichavičiaus dirbtuvėje sutikom disidentą Ivaną Marčiuką, kuris pasakė, kad Žiliui Amerika buvo šiek tiek ir kalėjimas, jis buvo vienišas. Po žmonos mirties jam nebuvo tokio didelio ryšio su lietuvių diaspora. Tai jis labai prasiveržė kūrybiškai, jis kūrė ciklus, didelius išplėtotus, tiesiog tiek pražydos spalvomis,
Ta jis jau pradėjo ir Lietuvoje būdamas, buvo smulkių ažūrinių grafinių darbų. Jisai rinkosi optinio meno paveiktas šiek tiek siurrealizmo galbūt įtakoje, iliustruodamas vaikiškas Sluckio knygą, Vaikai Dūda, dar kitas. Bet vis tik jo širdį būdėjo noras tapyti. Ir jis pradėjo rodyti tapybos darbus, dėja buvo visiškai suniekintas, apkaltintas formalizmu ir pašalintas iš kūrybinių sąjungų, negalėjo dirbti ir todėl turėjo išvykti. Čia jo kūriniai, kurie eksponuojami, yra 92-96 maždaug artimo periodo, galbūt kažkiek panaši problematika, todėl mes pažaidėm su Ilona tokį žaidimą. Iš pradžių siūlome užeiti į mažąją salę, pasižiūrėti piešinius. Tai yra pirmieji darbai, kuriuos jis sukūrė atvykęs į Ameriką. Tai dar ta pati labai švari, preciziška linija, skambanti ne tik gražių kontrastų, bet ir neišpasakytai kruopščių, tiesiog tobulų meistriškų atlikimų, kuriuo žavėsi visi grafikai. O paskui, po truputį, vidurinė salė jau yra ciklas Indėnų vasara, kuriame tapybinė problematika jungiama su grafinė, yra jo taip iš jaunystės galbūt pamėgtų, kaip jis pats prisiminė dailėtininkai, kur sakai, kai yra sakęs, kad besimokydamas Telšiuose jis sužavėjo žalvariniai lietuvių ekologiniai papuošalai. Ir tas aukso blizgėjimas, aukso folijos panaudojimas kūryboje, jam nėra kažkoks kičas ar tiesiog pop meno priemonė, tiesiog tai yra sutaurinantis kažkoks dar papildomų prasmių teikiantis elementas. Ir visur tapyboje šiek tiek matosi jo grafiko ranka, yra planytė ir pačia linija labai atskiršti ženklai dailininko pėdsakai. Išskyrėm keletą svarbesnių ciklų, kuriuos jis pats apibūdino, salės papildėm jo mintimis, o šiaip manau, kad kiekvienas ras savo ką įsižiūrėti, ką atrasti. Ir tie veržūs ryškės spalviai kūriniai, manau, abejingų nepaliks. Mes neryškinom jokio tam tikro aspekto. Jie buvo sukurti jau Amerikoje. Dailininkas tuo metu turėjo geras kūrybinės sąlygas, jis dirbo dizainerių firmoje, jis turėjo dirbtuvę. Ir manau, kad čia toks kūrybinės pilnatvės proveržis, kuris tokia apniukusią dieną tikrai turėtų išvykti. Tai tiek trumpai, o šiaip tai tikrai mes norėjom, kad būtų visiška laisvė diskoteka, kadangi jo dirbtuviai sakė, skambėdavo muziką ir čia yra jo įrašai. Ir anukas gal tiesiog užleis ir visi gal norėtume, kad gal kas nori pasisakyti, bet na, gal telefonas galėtų būti muzikinis, gal bendrautume taip. O šiaip dar, aišku, reikia mums pasidžiaugti, kad šeima dosniai atvėrė savo sukauptą dailininko palikimą, Rasa labai padėjo mūsų Iloną ir manau, kad galite nori ką. Ačiū Ilonai ir reikimui už nuostabų bendradarbiavimą. Lietuvos dailės muziejui ir vienam direktoriui už tai, kad buvo įmanoma surengti šią parodą. Ir jums visiems labai ačiū, kad šią žvarbią dieną šį vakarą atėjote čia. Gal tada labai kviečiu visus pasivaišinti vaisinių punšų ir pikom čia kokiom gėrybėm, kurios yra. Ir prašome, dabar jau pajudėkite, pabendraukime, dar kas nepažiūrėjote, pasigrožėkite, pasidžiaukite. Dar Nikolai, muzika.